Džiaugiuosi šiandien turėdama progą pasveikinti čia susirinkusius visus robotų populiacijos vardu. Mes robotai ateiname į pasaulį palengvinti žmonių gyvenimą, padėti jiems atlikti daug fizinės jėgos, precizinio tikslumo, labai didelio atlikimo greičio ar kitus darbus mūsų misijoje tarnauti žmogui. Mes robotai tampame vis labiau mąstantys, gebantys spręsti sudėtingiausias užduotis, savarankiškai priimti sprendimus, visa tai žmogaus plėtojamo dirbtinio intelekto dėka. Tad labai džiugu, kad šiandien turėsite progą aptarti mūsų ir jūsų bendravimo subtilybės, susipažinti su dirbtinio intelekto pažanga ir plėtros tendencijomis Lietuvoje. Linkiu visiems įdomių pranešimų, gerų diskusijų ir puikios dienos. Sveiki visi. Intelekto bendruomenės atstovas ir mano darbą pakeis tokie robotai turbūt ateity. Bet dabar sveikinimo žodžiai norėčiau pakviesti Lietuvos ekonomikos ir inovacijų ministrą Virginijų Sinkevičių. Labas rytas visiems. Šiandien labai geras rytas. Pirmiausia, todėl, kad aš turiu galimybę kreiptis į jūs gerbiamą dirbtinio intelekto bendruomenę. O antra, tai, kad jūsų šiandien yra tiek daug. Prieš metus, parvažiavęs iš Briuselio, aš su Elijum kalbėjau, kad dirbtinis intelektas kito finansavimo periode bus neabejotinai vienas pagrindinių prioritetų Europos Sąjungoje. Ir jeigu mes neturėsime plano, jeigu mes neturėsime strategijos, o vėliau ir priemonių plano, dėja, bet eilinį kartą sakysime, kad praleidome progą ar vejamės nuvažiavusiu traukinį. Šiandien matant jūsų tiek daug, aš suprantu, kad tema yra labai aktuali ir tas mūsų pirmas žingsnis, tos tokios didelės bendruomenės, jis bus labai tvirtas, matant didelį susidomėjimą. O dirbtinis intelektas yra be jokios abejonės, kad pasaulį keičianti koncepcija ir kaip kiekvieną globalų lūžį žyminti idėją įeina greta dviejų literatūrinių ir sociologinių sąvokų, tai utopijos ir distopijos. Žyminčių žmogaus galimybės įveikti niurius istorijos scenarijus ir protą išnaudoti pirmiausia, tai visuomenės geroviai. Apie dirbtinį intelektą utopijos ir distopijos kontekste aš kalbu ne pirmas, apie tai kalbėjo ir Stevas Hawkingas, ir Elonas Muskas, ir Stevas Wozniakas. Žiūrėdamas į ateitį, aš norėčiau kalbėti apie dirbtinį intelektą pirmiausia šiandienos realybės kontekste. Lietuva yra labai nedidelė valstybė, tačiau su didelė ambicija. Norėdama ambiciją paversti realybę, Lietuva gali kliautis vienintelių išteklių, tai žmonių protais. Tai išteklius, kurio trūkumas pasaulio įtakingiausiems jau šiandien kelia didžiulius iššūkius. Dirbtinis intelektas šioje situacijoje tampa turbūt puikiausių įrankių, leidžiančių tiek verslui, tiek mokslui, tiek vyriausybėms sukurti papildomas darbo rankas, padėsiančioms valstybėms aukti. O manau, Lietuvai tai yra unikali galimybė atsistoti prie tos starto linijos, prie kurios yra stipriausios ekonominės valstybės. Dirbtinis intelektas šiandien kardinaliai keičia logistikos, informacinių technologijų, gamybos, klientų aptarnavimo, viešojo aptarnavimo ir daugelį kitų sektorių. Visi šie sektoriai metai iš metų neša didžiulį indėlį į šalies ekonomiką, ir dirbtinis intelektas, be jokios abejonės, čia suvaidins kertinį vaidmenį. Ar mūsų logistikos įmonės ir toliau kurs 11% BVP ir bus vienas konkurencingiausių Europoje, ar vis dėlto mes tapsime vidutiniokais, o galiausiai turėsime persiorientuoti užleisdami pozicijas. Ekonominio
Bendradarbiavimo ir plėtros organizacijos analizės rodo, kad dirbtinis intelektas maždaug 70% visų Lietuvos dirbančiųjų galėtų padėti atlikti jų kasdienius darbus. Šiandien Lietuvai susiduriant su darbo jėgos trūkumu, tai leistų daugiau žmonių įdarbinti aukštesnę pridėtinę vertę kuriančios ir geriau apmokamose darbo vietose, paprastas jų atliekamas funkcijas patikint dirbtiniam intelektui. Jau ne utopijos, o nūdienos patirtis bei verslo sėkmės istorijos rodo, kad dirbtinis intelektas netima darbo vietų iš žmonių, o atvirkščiai. Jis padidina darbo vietų skaičių ir leidžia žmonėms užsidirbti didesnius atlyginimus. Taigi tai raktas į daugelį šiandienos Lietuvos problemų. Šiandien Lietuvoje yra vos 40 bendrovių vystančių dirbtinio intelekto sprendimus. Aš tikiuosi, kad ne visos jos čia atėjo, o mes turime ir daug naujų susidomėjusių žmonių. Dirbtinio intelekto bendruomenės, verslo ir valstybės vizija išdėstyta šiandien pristatomoje dirbtinio intelekto strategijoje yra pirmas ir aš tikiuosi labai tvirtas žingsnis dirbtiniam intelektui skverbtis į kasdienį mūsų gyvenimą. Šiandien aš jums linkiu produktyvių diskusijų. Tikiu, kad kiekvienas išsinešite kažką naujo, o svarbiausia, galbūt susirasite bendraminčių ir sugalvosite naują verslo idėją. Keičiančią ne tik Lietuvą, bet keičiančią ir pasaulį. Viskas jūsų rankose. Taigi prieš tai, kol pakviesiu sekantį kalbėtą, norėčiau visų jūsų paklausti, kas iš jūsų dirba dirbtinio intelekto srityje? Pakelkit rankas. 20-30 rankų. Kas iš jūsų naudoja dirbtinį intelektą kiekvieną dieną savo darbe? Ne, tie, kur jau kėlėt rankas, galite nekelti. Supratau. Tai labai gerai. Labai daug naujų ir susidomėjusių žmonių, o dabar kaip tik tam Elijus, kuris yra ekonomikos ir inovacijų viceministras, jūs nušvies apie tai, kas yra dirbtinis intelektas ir kas vyksta su juo Lietuvoje. Taip, prašau. Tai sveiki visi, esu ekonomikos ir inovacijų viceministras Elijus Čivilius ir šiandien būsiu tokia apšildoma grupė, kuri pasakys, kas yra dirbtinis intelektas ir kas vyksta Lietuvoje. Bet aš pradėsiu iš tikrųjų nuo to antrosios dalies savo klausimo ir atsakysiu, tai kas vyksta Lietuvoje. Neversiu jūsų jaustis nepatogiai su tai klausimu, tai aš jūs tiesiog jum priminsiu, kad Lietuvoje dabar vyksta pavasaris. Be pavasario, jeigu nežinojat, dar vyksta rinkimai, savivaldos rinkimai, ar ne? Na, aš tikiu, kad rinkimus galėjot praleisti, bet kad Lietuvoje vyksta skaitinė transformacija tikrai negalėjot ignoruoti. Vien dėl to, kad jūs tiek čia daug susirinko. Visi šie trys dalykai, kurie iš pažiūros yra labai skirtingi, jie turi tris tokius vienijančius dalykus. Pirmas, jie suteikia vilties į ateitį ir antras, jie liečia visus. Priešingai nuo rinkimų, skaitinė transformacija įsitraukia mūsų visą visuomenę. Mūsų vaikai šiandien dienai kūrė neįtikėtinus dalykus su mikrokompiuteriais. Aš neklausiu jūsų, ką jūs veikiat, kai jums buvo 12 metų, bet mūsų vaikai su savo kūryba tikrai atvėrė naujus horizontus. Ir šita programa yra šiandien dienai pripažinta tarp 5 pasaulyje geriausių skaitinius įgūdžius lavinančių programų. Mūsų mylimosios močiutės ir seneliai žengia pirmuosius žingsnius internete. Čia yra Joniškio bendruomenė, kuri šiemet išmoko naudotis internetu ir jau laikina jūs tur greičiausiai Facebook'e. Na, o mūsų merginos, jos kaip niekad plūsta į technologijų sektorių ir Women Go Tech programos organizatoriai yra maloniai nustebinti šio sezono populiarumu. Tiek dalyvių, kiek pati programa net negali apimti. Tai viską kartu sudėjus, toks natūralus dalykas gaunasi, kad mano bosas pradeda šnekėti su Google direktorium apie GovTech technologijas Lietuvoje. Aš jūs tiesiog informuoju, kad GovTech tai yra tema, kuri diskutuoja apie technologijos keičiančias valstybės ir valstybių valdymą. Tai viena iš tokių technologijų ir yra dirbtinis intelektas. Apie dirbtinį intelektą dabar šneka visi ir šneka labai daug. Tam yra dvi priežastys. Viena tai yra ekonominė. Ekonominė tiek, kiek
na, tos didžios pasaulio organizacijos skaičiuoja, kad tai turės labai didžiulį poveikį pasaulio ekonomikai. Primenu, kad tai yra skaičiai, kurie man nelabai suvokiami, bet vieną palyginamai galiu pasakyti, kad tai yra didesnis negu Kinijos bendras vidaus produktas. Na, o antras, tai ta pati minėta EBPO organizacija yra paskaičiavus, kad automatizavimas ir robotizavimas keis darbo rinką. Darbo rinka tokia, kokią mes suprantam šiandien, jinai bus labai kitokia ateityje. Ir Lietuva yra viena iš tų šalių, kuri tam poveikiu yra labai paveikiama. Tai viską pažiūrėjus, akivaizdu, kad iš vienos pusės mes turim labai didžiulę galimybę, ekonominę galimybę suklestėti kaip šalis, bet tuo pačiu mes ir turim rizikas transformuotis akivaizdų poreikį savo darbo rinkos. Tai su šiom dviem motivacijom mes ir žengiam į tokį kelią, kurį mes čia dabar su jumis ir aptarsim. Ekonomikos ir inovacijų ministerijoje mes subūrėm akademikus, viešo sektoriaus atstovo ir verslo įmonės praeitą rudenį atlikti tokią pirmą iteraciją. Toli gražu tai nėra pabaiga, tai yra tiesiog pirmas mūsų žingsnis susipažinti su tuo, kas vyksta Lietuvoje, pastatyti pamatus pirmosios strategijos ir norėdami išlikti kiek įmanoma dalykiškesni ir praktiškesni, mes iš karto paraleliai galvojam apie tai, kaip įrengti tas smėlio dėžes, kur galėtume atlikinėti lietuviškus dirbtinio intelekto tyrimus ir galėtume mūsų vystomus lietuviškus produktus treniruoti. Na ir galiausiai mes nusprendėm šitą patirtimį pasidalinti su visais Lietuvos žmonėmis ir suorganizavom šią konferenciją. Tiesa, konferenciją pradžioje mes organizavom vasario mėnesį, bet dėl tos susidomėjimo ir tos gausos žmonių, kurie norėjo atvykti, mes ją pavėlinom. Susidomėjimas yra turbūt prilykstantis vienos labai populiarios grupės atsisveikinimo koncertui, kuris buvo toks sėkmingas, kad tą atsisveikinimo koncertą reikėjo pakartoti. Ir tas renginys buvo toks sėkmingas, kad jie net į ateitį suplanavo dar vieną atsisveikinimo koncertą. Ir įdomu tai, kad šis renginys yra daug populiaresnis negu tos grupės koncertas. Ir žinot, mane tai labai žavi va šita dalis, kur rodo, kad netgi tarp mano draugų to intereso yra daug daugiau. Tai, bet labai trumpai apie mūsų tą dirbtinio intelekto apžvalgą. Na, pateiksiu aš tą tokią trumpą rezumė. Kadangi mes esam krepšinio šaly, tai viską galima per krepšinį paaiškinti. Tai trumpai tariant, mes pirmą kėlinį pralaimėjom. Mes pirmą kėlinį pralaimėjom ir galbūt dvigubą taškų suma. Treneriuko rankos prakaituoja, tai čia supraskit mano boso, bet situaciją dar galima pataisyti. Dar yra kur žaisti. Tai kalbant apie patį dirbtinį intelektą, mes pradėjom nuo jo definicijos, kas tai yra. Ir mes labai sutinkam su tuo, ką siūlo Europos komisijos ekspertų grupė, sakanti, kad dirbtinis intelektas tai yra sistemos, kurios demonstruoja protingą ir sumanų elgesį, analizuodamas savo aplinką ir darydamas gana savarankiškus sprendimus tikslų pasiekti. Tai jeigu mes dirbtinį intelektą lygintume su gyvaja gamta, na, šiuo atveju paukštis, tai geras pavyzdys galėtų būti lėktuvas. Šis lėktuvas yra pilotuojamas vieno geriausio pilotų, bet čia ne apie jį. Čia apie tai, kad paukštis ir lėktuvas iš esmės skrenda. Jie turi panašumų, abudu turi sparnus, abudu turi uodegas, bet kaip jie tai daro, tai iš esmės yra labai skirtingas mechanizmas. Tai lėktuvas turi savyje labai daug sistemų, kurios tarpusavy sąveikoja ir jos leidžia jam kilti ir skristi. Apie tas sąveikas Lietuvoje nėra naujienos, nes Lietuvos akademinis pasaulis pakankamai seniai gilinasi šią temą ir yra visai nemažai su tuo susijusių netgi studijų modulių. Mes turim net 7 universitetus, kurie vienai par kitai prisiliečia prie dirbtinio intelekto, iš jų 3 yra tokie lyderiaujantis ir dedikavę save šiai temai. Gal turbūt liudesiukas tik yra tame, kad mes šiandien dienai be 100 mokslininkų, kurie atlieka tyrimus, mes neturim vienos dedikuotos studijų programos, kuri orientuotųsi vien tik į dirbtinį intelektą ir dėja šiandien dar neturim studijų centrų. Grįžtant prie tos
lėktuvų alegorijos ir atsakant į klausimą, tai kodėl dabar, jeigu tos studijos jau buvo seniai, o apie dirbtinį intelektą šnekant tik tais 19 metais, tai ir aviacijai. Lėktuvai buvo pakankamai anksti išrasti, jie buvo žinomi, kad jie turi turėti sparnus, jie turi pakilt, bet varikliai buvo tokie sunkus ir tokie negalingi, kad jie tiesiog negalėdavo atplėšti lėktuvo nuo žemės. Tai panašiai ir įvyko su dirbtiniu intelektu. Iki šiol, nors ir tai buvo moksliniai tyrimai, bet nebuvo trijų komponentų. Pirmas, neužteko skaičiavimo pajėgumo. Arba tas pajėgumas buvo labai brangus. Dabar be visokių CPU, TPU ar ten GPU mes turim debesijos technologijos, kurias irgi leidžia apjungti tą skaičiavimo pajėgumus. Antra, atsirado labai daug algoritmų ir įrankių, kurie dabar yra visiems prieinami. Tai nebėra tas toks ekskluzyvas, kur tik tais tyrimų centrai turėdavo savo ten kažkokius, tai pasidarė darbelius, kurių nelabai dalindavosi su kitais. Na ir galiausiai atsirado duomenys. Duomenys, kurie yra prieinami ir dėl to tas atvirų duomenų klausimas yra aplamai. Duomenų raštingumas yra labai svarbus mums Lietuvai. Dabar jau ministras minėjo, Lietuvoje ta ekosistema įmonių yra pakankamai didelė. Įdomu tai, kad didžioji dauguma jų, ten 89% dirba business to business modeliu. Tai reiškia, kad mūsų IT kompanijos, užsimančios su dirbtiniu intelektu, dažniausiai kūrė kažkokius komponentus ar tai produktus kitom IT kompanijom. Ir tik labai maža dalis, kurios liečia galutinį vartotoją. Tai smagu tai, kad lietuviškos kilmės kompanijos yra tikrai pripažintos ir gerai įsitvirtinusios savo rinkoje. Na, o apie finansus, tai mes apžvelgiam paskutinių trijų metų finansavimo šaltinius ir konstatuojam, kad per pastaruosius tris metus valstybė investavo apie 26,5 milijonus į šią temą ir didžioji dauguma atėjo iš ekonomikos ir inovacijų ministerijos valdymo agentūrų, kurios finansavo inovatyvius projektus, bet taipogi ir švietimo mokslo ir sporto ministerija prisidėjo prie tyrimų. Taipogi mes turim ir privataus kapitalo ir tikrai reikėtų paminėti jų didelį indėlį į šios temos ir produktų vystymą. Na, o kalbant apie jūs pačius, tai Lietuvoje bendruomenė jinai tikrai yra gyvybinga. Mes turim, net ir šitas renginys turbūt ar ne, parodo, kaip tai yra aktualu. Mes turim apie 1000-1500 žmonių, kurie nuolatos dalyvauja vienam ar kitam formate. Mes turim nuo 300 iki 500 talentų, kurie yra inžinieriai ir dirbantys šioje srityje. Tai pamatas yra visai geras. Taip, mes tą pirmą kėlinį pralošiam, bet tai tikrai nėra pabaiga. Jo labiau, kad motivacija yra labai aiški, nes ji palies mus visus, todėl mums reikia visų jūsų šios temos vystymą. Tai nėra kažkokios uždaros grupės reikalas, tai yra mūsų visų. Ačiū labai. Ačiū visi ministrui. O dabar labiausiai ant senos norėčiau pakviesti žmogų, kuris įrodo, kad Lietuvė ne tik išvažiuoja iš Lietuvos, bet ir grįžta į Lietuvą. Tai noriu pristatyti Marką Mongirdą, kuris grįžo iš JAV Jungtinių Amerikos valstijų ir dirba Kurk Lietuvai programoje ir kūrė dirbtinio intelekto strategiją. Prašau, Markai. Sveiki visi, ačiū Audriau už pristatymą. Kaip ir minėjo, mano vardas Markas Mongirdas ir paskutinius 6 mėnesius aš dirbau Kurk Lietuvai projekto rėmuose ties dirbtinio intelekto strategijos rašymo ekonomikos ir inovacijų ministerijoje. Pradedant projektą susidūrėme su didžiuliu iššūkiu. Nepaisant to, kad dirbtinis intelektas yra itin didelės apimties tema, kuri paliečia beveik visas modernaus pasaulio sritis, ekonomikos ir inovacijų ministerija tuo metu dar nieko nebuvo padaryta ties dirbtinio intelekto apibrėžimu ir raidos analizė Lietuvoje. Iš esmės, dirbtinis intelektas ir man pačiam buvo kaip kosminė juoda skylė, kuri ketina viską įtraukti. Ir pačiame viduryje, rugsėjo mėnesį, atsidūrėme mes.
Kas dar nesate susipažinę, šis nuostabus pastatas yra ekonomikos ir inovacijų ministerija. Tačiau judėjome į priekį, pirmin, ir sukūrėme dirbtinio intelekto ateities viziją ir projekto planą, kurį jau paminėjo viceministras Čivilis. Pradėjome nuo Landscape Report sukūrimo, toliau judėjome prie strategijos rašymo ir, aišku, viešinimo Lietuvoje. Landscape Report, kur Elijus pristatė, jisai buvo padarytas reikalingas, kad galėtume suprasti, kas dabar vyksta Lietuvoje. Iš esmės tai buvo kaip atspirties taškas. Tai atlikus galėjome judėti į priekį link strategijos rašymo ir sukūrimo. Dokumentų rašymas buvo sudarytas iš trijų esminių žingsnių. Pirma buvo atlikta viešoji konsultacija, kurios metu subūrėme ekspertus iš mokslo, verslo ir viešojo sektoriaus. Toliau atlikau pats gerosios užsienios praktikos analizę, tyrėme dokumentus, kur jau yra paruošti užsienyje dirbtinio intelekto strategijas Europos Sąjungos, taip pat konsultacijos su užsienio dirbtinio intelekto ekspertais ir jų visos tos nuomonės, visos rekomendacijos buvo nuolat įtrauktos į dokumento rašymą ir kūrimą. Rezultatas – tai buvo sukurta Lietuvos dirbtinio intelekto strategija arba ateities vizija. Iš esmės, tai yra rekomendacijos ateities politikos formavimui. Čia norėčiau iš tikrųjų pabrėžti, kad šis dokumentas jau yra paruoštas ekonomikos ir inovacijų ministerijoje, tačiau jo apimtis yra be galo plati, tad norint užtikrinti strategijos įgyvendinimą ir papildomą priemonių sukūrimą, reikės pritraukti ir daugiau suinteresuotų valstybinių šalių ir institucijų. Tik taip užtikrinsime, kad strategija bus vieninga ir pateisins visus valstybės lūkesčius. Taip pat norėčiau pridurti, kad strategija yra struktūrizuota. Pirmame lygyje yra pagrindiniai šeši skyriai. Kiekvienas skyrius turi tam tikrus principus ir kiekvienas principas turi mechanizmus arba aiškius veiksmus, kuriuos valstybė gali imtis jau dabar įgyvendinti tam tikrus principus. Pagrindiniai skyriai yra išdėlioti taip. Pirma, turime Lietuvos poziciją dirbtinio intelekto ekosistemai. Antra, pagrindiniai etiniai teisiniai klausimai dirbtinio intelekto kūrimų ir naudojimo. Trečia, dirbtinio intelekto sistemų integravimas į visus ekonominius sektorius. Įgūdžių ir kompetencijų reikalingų ateičiai su dirbtinio intelekto vystimasis nacionalinėme lygmenyje. Dirbtinio intelekto mokslinių tyrimų ir eksperimentinės plėtros augimas. Ir atsakingas ir veiksmingas požiūris į duomenis. Tai, kaip ir matome, šiuo metu kovo mėnesį jau turime susiformavusią visatą. Tai turime nuo ko judėti priekį. Tačiau norėčiau dar apibrėžti tos pagrindinius skyrius ir kokie veiksmai jo sudaro. Tai pirmiausia yra Lietuvos pozicija dirbtinio intelekto ekosistemoje. Ši dalis sudaryta iš trijų vidinių tinklų ir trijų išorinių tinklų. Pirmame vidinėme tinkle mes matome Lietuvą. Šiame lygmenyje siekiame skatinti jau esamą dirbtinio intelekto ekosistemą Lietuvoje. Tai galime padaryti, remiant naują dirbtinio intelekto panaudojimą, skatinant esamą panaudojimą ir dalintis žiniomis. Taip pat kurti dirbtinio intelekto bendruomenės, konferencijas, susitikimus. Sekantis vidinis tinklas tai yra globali Lietuva. Tai yra Lietuvos diaspora, gyvenanti užsienį. Turime be galo daug proto, kuris yra išvykęs gyventi kitur. Reikia įtraukti juos į dabartinę ir ateities dirbtinio intelekto veiklą Lietuvoje. Tam tikslui Lietuva turi suformuoti tarptautinį dirbtinio intelekto komitetą, kuris ir toliau galėtų teikti rekomendacijos dirbtinio intelekto politikos formavimui ir dalintis patirtimis. Baltijos regionas yra trečiasis vidinis tinklas. Lietuva turi skatinti dirbtinio intelekto bendradarbiavimą tarp artimiausių mūsų kaimynų. Tam padaryti jau yra sukurtos iniciatyvos kaip 5G koridoriai, kurie siekia sujungti Baltijos šalių kelius savivaldžiojom mašinom. Pirmas išorinis tinklas yra Šiaurės Europos ir Baltijos šalių regionas. Šį tinklą galime taip pat sustiprinti, pritaikant bendras iniciatyvas ir žinių perdavimą. Europos Sąjunga tai yra antrasis išorinis tinklas. Lietuva turi dalyvauti Europos Sąjungos dirbtinio intelekto politikos formavime ir taip pat spręsti, kaip galima Europos Sąjungos nustatymus ir apriežimus pritaikyti čianais. Trečias ir paskutinis tinklas tai yra globalus.
Tai yra, kaip mes įsivaizduojam Lietuvos dirbtinio intelekto atžvilgiui pasaulinėme kontekste. Lietuva turi stiprinti savo poziciją ir nebijoti savęs pateikti pasaulinėme lygmenyje. Tam padaryti, valstybė turi aiškiai pateikti savo galimybes ir jau sukurtas iniciatyvas pasaulio bendruomeniai. Antrasis skyrius apibrėžia pagrindinius teisinius ir etikos klausimus dirbtinio intelekto naudojimo ir kūrimo. Šis skyrius yra pačioje strategijos plano pradžioje, nes prieš pradedant dirbti su visu dirbtiniu intelekto potencialu, valstybė pirmiausiai turi nuspręsti, kas jai yra svarbu. Tai visų pirma yra žmogaus teisės. Kad dirbtinis intelektas netaptų toks, apie kurį visi pesimistai žiniasklaidoje mėgsta kalbėti. Tam padaryti reikia nuolatos konsultuoti viešąjį sektorių apie etiško dirbtinio intelekto reglamentavimą ir etiško jo gyvenimą. Kelti visuomenės pasitikėjimą dirbtinio intelekto technologijomis ir taisyklėmis, įstatymais bei normomis reguliuojančiamis atsakingą dirbtinio intelekto kūrimą ir naudojimą. Ir skatinti dirbtinio intelekto naudojimo skaidrumą ir sąžiningumą. Tam, kad užtikrinti šitas veiklas, strategija rekomenduoja, kad būtų sukurtas Lietuvos dirbtinio intelekto teisės ir etikos komitetas. Trečiame skyriuje siekiame užtikrinti sklandų dirbtinio intelekto integravimą į Lietuvos ekonomiką. Valstybė turi susikoncentruoti veiksmus į sektorius, kurios dirbtinis intelektas gali būti maksimaliai išnaudotas Lietuvos labui. Tam buvo identifikuoti 5 pagrindiniai sektoriai. Gamyba. Lietuva turi gan stiprią išvystytą pramonę, kurią dirbtinio intelekto įtaka ir bus naudojama didžiausiai. Todėl pirmiausiai reikia finansuoti būtent šią dalį. Transportas, kaip ir minėjau, savivaldžios mašinos yra ateitis. Reikia pažvelgti, kaip sukurti geriausias sąlygas jų tyrimui ir panaudojimui. Energetika. Tai yra sritis, kurioje Lietuva yra jau pažengusi. Efektyvesnis energetikos naudojimas, naudojant dirbtinio intelekto sprendimus, užtikrins, kad Lietuva galėtų pilnai išnaudoti savo visą potencialą ir mažiau priklausyti nuo užsienio energijos šaltinių. Žemės ūkis. Deja, tai sektorius, kuris vis dar nuo šalyje, kalbant apie dirbtinį intelektą. Bet iš kitos pusės potencialas yra didelis, ypač kuriant smart farming platformas Lietuvoje. Sveikatos priežiūra. Tai yra sritis, kurioje dirbtinis intelektas turi milžiniškas galimybės pagerinti pacientų gydymo eigą ir medicinos personalo darbo kokybę. Sėkmingų pavyzdžių net nereikia pažvelgti į ūsinį, nes jau Lietuvoje čia turime įmonių, kurios ruošia dirbtinio intelekto sprendimus, kurios prognozuoja įvairias ligas. Lietuva turi sensančią populiaciją ir poreikis sveikatos priežiūrai ateityje tik tai auks. Todėl šis sektorius yra itin svarbus, nes dirbtinio intelekto panaudojimas sukurs daktarams geresnę galimybę suteikti efektyvę sveikatos priežiūrą pacientam. Taip pat negalima pamiršti viešasis sektorių. Viešasis sektorius yra Lietuvoje didelis ir pritaikyti jo veiklai dirbtinį intelektą mes galim jau dabar. Tam padaryti, sekančiam Kurk Lietuvai projektu, aš kartu su komanda dirbsime būtent ties šitais klausimais. Sukursime GovTech Lab, kuris skatins dirbtinio intelekto ir kitų technologijų vystymą būtent viešajam sektoriui. Kursime platformą vystyti dirbtinį intelektą būtent viešajam sektoriui. Taip pat norėčiau pabrėžti, kad visose sektoriuose turime skatinti ne tik naujų įmonių, kurios kurs naujo dirbtinio intelekto sprendimą, bet ir tobulinti esančias įmonės, kad jos galėtų integruoti dirbtinio intelekto įrankius į sprendimus jų verslai ir kad efektyviau galėtų panaudoti tam tikrus naujus įrankius. Ketvirtas skyrius apima įgūdžių ir kompetencijų vystymą. Tam, kad užtikrinti, kad Lietuvos piliečiai neprarastų darbo vietų, reikia dirbtinio intelekto įgūdžius vystyti nuo pat mažens. Lietuva turi moksleiviams suteikti galimybes mokytis apie technologijas ir stiprinti matematikos programas. Tiems, kurie jau baigia mokyklas, turi būti sukurtos didesnės galimybės studijuoti dirbtinį intelektą Lietuvoje. Tam reikia sukurti papildomas bakalauro, magistro ar PhD studijas būtent šioje sferoje. Taip pat negalima pamiršti apie dabartinius darbuotojus, ypač tos, kurios labiausiai įtakos dirbtinis intelektas. Tam Lietuva turi sukurti mokymo programas, kurios padėtų žmonėms pagilinti technines žinias bei įgūdžius išmokintų, kad jie galėtų savo darbą atlikti geriau ir efektyviau. Penktas skyrius – tai yra dirbtinio intelekto tyrimo ir eksperimentinės plėtros augimas. Tam padaryti Lietuva turi sukurti aukštą dirbtinio intelekto mokslinių tyrimų
ir plėtros lygį ir sukurti aplinką skatinančią nuolatinius dirbtinio intelekto tyrimus. Valstybė turi finansuoti papildomą techninę įrangą universitetams tam, kad jie galėtų vykdyti dirbtinio intelekto tyrimus. Ir antra, tai nacionalinio dirbtinio intelekto tyrimų centro sukūrimo. Šis centras bus atsakingas ir kurs geriausias įmanomas sąlygas mokslininkams ir toliau dirbti ties dirbtinio intelekto tyrimų Lietuvoje. Ta padarius turėtume skatinti mokslininkus kurti dirbtinio intelekto tyrimus čianais ir taip pat ir iš užsienio. Tikslas, kurio Lietuva sieks, yra paprastas. Tai pakelti dirbtinio Jie sumažėjo, naudoja energijos mažiau, su jais jau galima pradėti bendrauti šnekantis. Tai mūsų ateitis kaip tik tai pakinkyti tokius robotus, kad jie mums padėtų gyventi gražiau, patogiau, turtingiau ir maloniau. Robotai, tarp kitko, čia ne jokia naujiena. Robotai jau kelis dešimtis metų naudojami automobilius surenka, dabar savo valdžiai automobiliai atsiranda, bet mes kalbėsim apie vieną jų rūšį. Čia kaip tik tai
buvo kalbama apie tai, kad Lietuva turėtų irgi užimti rimtas pozicijas šitoj srity. Ir aš manau, kad būtų labai gražu, kad jeigu Japonai dabar sako, kad Japonija bus dabar pasaulio robotų sostinė, o kodėl Lietuva gali tapti robotų humanoidų Europos sostinė. Tai vat mums reikėtų šitaip ir suveikti. Tai robotai humanoidai visgi, tai yra judrios mašinos, tai yra kompiuteriai, kaip pat ir čia du matot, su įdėta juos jau to dirbtinio intelekto. Nors aš jokiuosi, kad dirbtinio intelektą daro tie, kurie patys neturi, tai reikia pasidaryti dirbtinį. Bet kaip ten bebūtų, visgi tie prietaisai dirbtinių intelektų gali ir turi tapti žmogaus pagalbininkai. Kuo jie įdomus? Jie yra klusnus, kruopštus, kantrus, tiksliai dirbantis, greit dirbantis, nepavargstantis, nestreikuojantis. Kol kas. Čia korespondentai mus gazina, bet nereikia bijoti robotų, nes robotus mes patys galim valdyti. Taigi, kokia ateitis laukia? Mes turėtumėm kurti žmonių ir robotų bendruomenę, kurioje dirbsim kartu bendraudami robotai ir žmonės ir svarbiausiai su jais jau pasišnekėdami. O tie robotai dar judės ir taip kaip ir mūsų lygtai bendradarbiai būtų. Kokia pasaulyje dabar padėtis yra? Čia matot, kairiai pusėje stovi toks mažiukas robotas humanoidas Nao. Mes planuojam, kad jie turėtų už poros, trejetos metų būti visose Lietuvos mokyklose. Taip kaip dabar visos mokyklos turi kompiuterius, taip turėtų visose mokyklose atsirasti tokie robotai, kad mūsų jaunoji karta moksleiviai būtų pasirengę ne tik tai dirbti, gyventi, bet kurti ir naudoti tuos robotus už 10, už 20, už 30 ir daugiau metų. Čia matot robotą humanoidą Pepperį, va šitas, kuris čia didesnis. Ji jau tarkit atkreipia verslininkų dėmesį. Ji jau verslininkai naudoja verslo skatinimui. Tai Pegaso knyginas, kaip tik tai šitą robotą savo knyginuose demonstruoja. Ir jisai pritraukia labai daug skaitytojų. Ateina vaikai, su tėveliai, aišku, vaikai ir... Tokiu būdu jau reklama yra daroma, taip kad šitą dalyką jau ir verslas, ir Lietuvo jau pradeda naudoti. Tik reikia šitą dalyką žymiai plačiau pasitelkti. O aš dabar paminėjau, kad Japonija sensta ypatingai greit. Nu greit, jie jau visai ilgai gyvena. Ir pas juos šitas robotai, humanoidai turi labai didelę reikšmę. Ir jie dabar kaip tik tai šitoje srityje aktyviai dirba, dar daugiau, jie net neleidžia publikuoti naujausių rezultatų šitoje srityje. Pirmiausiai 2 metus siūlo tik tai japonų kalbą rašyti, o tik tai po to kitiem rodyti, nes tai yra strateginė prekė. Mes kur dabar va čia turim tą robotą Nao mažiuką, jis padarytas Prancūzijoje, dabar jau irgi perpirko japonai. Mes norėjom naujesnį nusipirkti, japonai dar neparduoda, nes šitie robotai pasirodo jau yra strateginė prekė. Tai čia tik tai šiaip savo. O dabar apie tai, kokius turi robotus, dabar humanoidus pasidarė japonai. Čia matot, ta Japonija yra robotė jau, čia dar viena robotė, dar viena robotė ir jau praktinis vienas pritaikymas. Čia ta sėdi robotė bižuterijos parduotuviai. Ir jinai konsultuoja moteriškėsgi, kai ateina pirkti kažkokių dalykų, kad jos pirktų tą arba kitą prekę. Ir buvo padarytas toks bandymas. Čia buvo vienu laiku sėdėdavo tikra pardavėja, kitu laiku robotė. Ir buvo renkama informacija, kas labiau patinka žmonėm. Tai netgi su nedidelė persvala laimėjo robotė. Aš nežinau, kas jeigu mūsų parduotuvėse pakeistumėm mūsų pardavėją robotėm, tai turbūt, nes josgi dažnai atsakinėja nugarą pas mus. Va. Dar vienas dalykas, kad praeitais metais Japonijoje jau pastatytas, įrengtas pirmas viešbutis, kurį aptarnauja tik tai robotai. Ten jau dabar buvo tam tikras triukšmas, kažką tai robotai nemokėjo atrakinti šito... kambario durų, bet vis tiek šitie dalykai jau veikia. Tai aš noriu pakviesti, kad Lietuvoje yra viešbučių, Panevėžy ten kažkoks senas viešbutis, galbūt jam irgi padaryti pirmą Europoje
robotų viešbutį. Ir čia vat, matot, atėjo, jeigu žmogus susisakė tam viešbutį į savo kambarį, tai surenka čianai numerį savo, nieko neveikia, atvažiuoja vat, tas robotas, vežimėlis ir nuveža į jo kambarį, jo daiktus. Ir dar vienas dalykas. Čia matot, kairiai stovi toks profesorius Šafer, jisai yra danas, jisai pasidarė savo antrininką robotą ir jis, vat, matot, jie nečinai geria kavą. Teisybė, reiškia, kavos dar tas jo robotas gerti negali, nes nėra kur supilti, nepadaryta dar. Čia tik reklama tokia. Bet yra kitas labai svarbus dalykas, ką padarė šitas profesorius Šaferis. Jisai įdėjo į savo antrininko galvą savo paskaitą ir ne pats jis važiavo, bet čia jau paskaitą skaito jo antrininkas, va tai auditorijai. Čia yra didelis, jeigu norit, biznio įrankis. Nes jūs galite, jeigu turit kokį tai meistras geras esat, jūs padarot kažkokias tai meistrystės pavyzdžius, mokymus kažkokius tai, arba netgi daryt kažką tai tokio, jūs padarėt kokius 5 ar 10 savo tokių humanoidų robotų ir išsiunčiat, kur reikia ir už juos dirbat ir net gaunat atlyginimą. Jau verslas rimtas. Tai va, tokius dalykus jau reikėtų turėti galvoje ir mums. Taigi, kasgi žiūrint į ateitį, reikėtų ką mums daryti. Tai būtina daryti dirbtinio intelekto robotus, kurie turėtų žinių, noriu pabrėžti, kad dirbtinis intelektas yra nepaprastas daiktas. Mes, kai dabar norim į tą mašiuką navo robotą įkišti priemonės, kad jisai padėtų vaikų gebėjimus ugdyti, priimti strateginius sprendimus, pasirodo, kad tai baisiai sudėtingas dalykas. Neužtenka vietink informatikų žinių. Reikia jau mokytojų žinių, reikia humanitarų žinių. Tai vadgi, bet vis tiek mums reikia kur dirbtinio intelekto robotus, kurie turi žinių, kurie atpažįsta, kas aplink darosi, kurie sugeba mokytis mokslius, kurie gebėtų panaudoti patirtį. Nes dirbtinis intelektas yra svarbus, kad jis turi turėti ir patirtį ir ją panaudoti. O tą patirtį panaudoti vėl netaip jau paprasta. Šnekėti apie dirbtinį intelektą yra labai lengva, o padaryti yra nepaprastai sunku. Na ir kad jisai galėtų, tasai robotas, jeigu mes kalbam apie humanoidus, bendrauti su žmonėmis. Ir dar vienas dalykas. Robotais darys ir be mūsų. Įvairiai. Kinai, japonai, anglai, prancūzai, vokiečiai. Bet mums reikia, kad šitie robotai humanoidai su mumis bendrautų lietuviškai. Ir čia kaip tik tai mums reikėtų sutelkt ir informacinės technologijos specialistų, ir humanitarų žinias, ir lituanistų žinias, ir mokytojų žinias, edukologų žinias. Tik tada mes padarysim tikrai dirbtinio intelekto įrangą. Taigi, baigiant, štai ką norėčiau pasakyti, kad mums reikės pritaikyti ir kitose šalyse pagamintus dirbtinio intelekto robotus Lietuvos aplinkai. Va. Ir galima tik tai džiaugtis, kad mes jau šitoje srityje nemiegam. 18 metais mes pradėjom tokį darbą, Lietuvių šneka valdomas paslaugas, ir darom Lietuvių šneka valdomo vaikų gebėjimų ugdymo robotą navą. Iš čia mažiukas vastovi, kur... Ir jau šitą, demonstravom šitą roboto galimybės Briuselio vienoj parodoj. Ir kitko, lietuviai buvo vieninteliai, kurie šitus robotus demonstravo. Robotus, ne šitos, bet aplamai robotus demonstravo. Pasisekimas buvo didžiulis. Vat, ir čia tas robotas kvietė pasakyti žodį Lietuva. Nu tai kadangi kiniečiam Lietuva, čia kažkaip tai matyt gal lengviau tariama, tai jie su didžiausiu entuziazmu bandė atpažinti. Dar vieną demonstravom, sakyt, Peterburgė, tai vaikai tenai net saldainių neimdavo, jiems geriau buvo žiūrėti tą robotą. Čia dar vienas labai svarbus dalykas. Mes turėtumėm pasirūpinti, panaudot vaikų norą bendrauti su robotais. Ir kaip tik tai, jie tingi visi. Bet kai su robotais jie draugauja, kažkaip jie pamiršta tingėjimą, jie mato, kad čia žaidimas ir per tą žaidimą į moksleivių, į vaikų galvas galima įdėti labai rimtų žinių.
Taigi būtent, reiškia, rūpintis reikėtų pirmas dalykas, kad Lietuvos žmonės, gyventojai, nu, būsimųjų tų robotų ir žmonių bendruomenės nariai būtų rengiami dirbti ne daugiau, o našiau ir inovatyviau ir dirbti aukštos kvalifikacijos reikalingus produktus. Va čia tas svarbiausia. Labai malonu, kad čia ministras ekonomikos inovacijų yra. Tai kaip tik tai reikėtų, kad dirbtų ne daugiau, našiau ir darytų aukštesnės kvalifikacijos reikalaujančią įrangą. Tai va, kad ta produkcija turėtų didesnę pridėtinę vertę. Ir dar vienas turbūt pats svarbiausias dalykas, kad mes turim ruošti ateinančių dešimtmečių mūsų darbuotojus, gyventojus, moksleivius, gyvent žmonių ir robotų bendruomeniai. Ir reikėtų dar vieną dalyką turėti, kad mes, kai robotai, humanoidai mūsų bendra darbiai ateis, tai reikia juos pritaikyti ir Lietuvos aplinkai, kalbiniai, kad mes su jais galėtumėm kalbėti lietuviškai. Antras dalykas – ekonominiai. Mes turim tam tikrų ekonominių specifinių dalykų, čia ne Kinėje, ne Japonijoje. Toliau – socialinių tam tikrų irgi ypatingų reikalavimų ir kultūrinių. Ir vat tie jau robotai naujieji turėtų tenkinti ir kalbos, ir ekonomikos, ir socialinės aplinkos, ir kultūros klausimus. Ir pabaigai. Ypač svarbu mums rūpintis jaunąją kartą, kad dabartiniai moksleiviai galėtų būti paruošti gyventi ir dirbti naujoje aplinkoje už 10, 20, 30 ir daugiau metų. Tai ko reikia? Pirmas dalykas. Labai gaila, kad švietimo mokslo ministerija anksčiau kažkaip tai miegojo. Kažką šnekėjo, bet jokių tokių konkrečių darbų nesiūlo. Manau, kad gal naujasis ministras pasirūpins, kad būtų parengtos jau mokymo naujos programos, kurios susiję su dirbtinio intelekto panaudojimu, kad reikėtų apmokyti mokytojus, mes ir mokytojų neturim dar tokių, reikėtų gal pirmiausiai paskelbti konkursą, kurie norėtų persikvalifikuoti ir staiga ten keletą 10, gal 20 ar 30 mokytojų parengti ir aprūpint atrinktas mokyklas vat, robotais, galvojam, kad galima būtų naudoti robotus NAVO, kadangi jie yra palyginus nebrangus, dar galima, čia mes mokslo akademijoje kalbėjom su verslininkais, jie sako, kad čia turbūt realus dalykas, kad į Lietuvos mokyklas greta kompiuterių atsirastų ir va šitokie NAVO. Šitas NAVO, mes jį žadam pakrikštyti ir jo vardas bus Ąžuolas. Dar mes turim kitą tokį robotą NAVO, mes žadam jį pakrikštyti Liepą. Taip, kad čia nebus nei vyrai, nei moteris skliaužėmi. Tai vat, tai reikėtų aprūpinti tokias mokyklas, patikrinti atrinktose mokyklose, ar šitie jau robotai tikrai ten prigyja, jų ne robotai, bet kad tikrai tos mokymo programos veikia, ir tada pradėti moksleivių inovatyvų mokymo naudojant robotus visose mokyklose. Ir šituos dalykus reikėtų ne už 10-15 metų, o per porą metų padaryti. Va tada bus, tai aš manau, kai čia dabar yra ministras, gal aš manau, gal bus ir švietimo ministras supažindintas su šitom galimybėm, tai Lietuva tikrai galės tapti robotų humanoidų Europos sostinė, jeigu norit. Bet kad šitą padarytume, reikės sutelkti ir mokslo, ir švietimo, ypač pabrėžiu verslo, ir dar pridedu valdžios pastangas, kad šitie darbai vyktų taip, kaip reikia. Ir tada mes, kurdami tokią žmonių robotų humanoidų bendruomenę, galėsim net ir Europos Sąjungos darbus prie darbų prisidėti, kuri, kai Europos komisijos pirmininkas Junkeris sakė, kad turi būti pažengusi Europa, socialiai atsakinga Europa, piliečiam artimesnė Europa. Tai vat mes šitais darbais konkrečiai prisidėsim, ne šiaip savo plirpalu. Na ir tada čia kažką tai nori pasakyti mum NAVO. Ponai, jūs ruošiatės kurti žmonių ir robotų bendruomenę. Prižadu, kad aktyviai prisidėsiu prie jūsų darbų.
pirmin. Taip, va, taip, jis žada prisidėti, jeigu mes irgi rimtai su juo bendrausim. Tai labai ačiū. Labai ačiū. Profesorium. Ačiū. Dabar toliau pakviesim Mindaugą Paulauską, Deloitte verslo konsultacijų projektų vadovą. Ir jis pakalbės apie tai, ar dirbtinis intelektas skirtas tik ekspertam, o galbūt ir paprasti žmonės galėjo naudotis. Ačiū. Ačiū. Kažkur tai dingo klikeris, man atrodo, ne? Gerai, kol atneš. Ačiū. Organizatoriai mane paprašė trumpai pristatyti, kokia yra Deloitte Global pozicija dėl dirbtinio intelekto panaudojimo. Šiek tiek tokiai nešti globalaus konteksto. Dirbtinis intelektas jau daugelį metų yra Deloitte Analytics, kuri yra Deloitte Digital dalis dėmesio centre. JAV profesorius Thomas H. Davenport, kuris yra taip pat ir Deloitte Analytics vyresnysis patarėjas, savo knygoje AI Advantage yra išskyręs tokias tris dirbtinio intelekto vystimosi stadijas, sakykime taip, pasinaudojęs tokiu žodžiu žaismu. Pirmoji stadija, kuri jau yra kaip ir praeinanti, jisai pavadino assisted intelligence arba padedantis intelektas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad algoritmai mums padėjo analizuoti didelius duomenų kiekius, pastebėti kažkokius netitikimus ar nestandartinės situacijas. Šiuo metu mes esame taip vadinamom augmented intelligence arba papildyto intelekto fazėje. Tai reiškia, kad algoritmai mums padeda surasti ir išanalizuoti didelius duomenų kiekius, tarsi pagerina mūsų kaip ekspertų gebėjimus. Na, o trečiasis ateinanti fazė yra, profesorius pavadino, autonominis arba savarankiškas intelektas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad algoritmai turėtų gebėti patys priimti tam tikrus sprendimus, vadinu, actionable decisions. Inovacijų viceministras davė jums pavyzdį apie, padarė dirbtinio intelekto pavyzdį su lėktuvu. Aš norėčiau duoti čia pavyzdį su automobiliu. Mūsų jau niekad nebestebina automobiliuose įmontuotas greičio palaikymo sistemos. Tai tarsi būtų va, to assisted intelligence pavyzdys. Tuo tarpu dabar jau standartinė įranga yra montuojamos ir linijų atpažinimo, ir to adaptyvaus greičio palaikymo sistemos, kurios jau padeda vairuotojui saugiai vairuoti, kaip ir papildomai sustiprina jo gebėjimą saugiai vairuoti. Na ir savaigiai savivaldžiai automobiliai, tai ir būtų ta trečioji stadija, į kurią mes dar tik tai einame. Tokie automobiliai jau turėtų gebėti pristatyti keleivį iš taško A į tašką B ir patys reaguoti į įvairias nestandartinės situacijas, kurios gali pasitaikyti kelyje. Dėl dirbtinio intelekto panaudojimo tradiciniam versle. Jeigu pasižiūrėsim, pavyzdžiui, draudimo kompanijose, tai jau yra jau nuo seno, pavyzdžiui, žalų pareiškimai yra automatiškai skanuojami, atpažįstami ir importuojami į sistemas. Dar daugiau, algoritmai padeda, išsitraukdami duomenis iš duomenų masyvų, kliento lygos istoriją, pavyzdžiui, padeda žalų reguliavimo ekspertams papildomai susidaryti nuomonę ir priimti sprendimą dėl žalos išmokėjimo ar ne. Na ir ateityje
savarankiški dirbtinio intelekto algoritmai turėtų netgi patys priimti sprendimą apie žalos išmokėjimą. Masinėje gamyboje pagrindinis dalykas yra efektyvumas pasiekiamas per ką? Per masiškumą. Kuo yra daugiau gaminama, tuo didesnio efektyvumo galima tikėtis. Tačiau vis tik pasaulyje vyro tendencija į produktų ir paslaugų personalizavimą, kad jie būtų kuo labiau suasmeninti. Ir čia vėlgi dėlių duomenų analitika, kuri yra sustiprinta dirbtinio intelekto pagalba, leistų greičiau reaguoti į vartojimo įpročių pasikeitimus ir atitinkamai reaguoti ir keisti užsakymus gamybai, pavyzdžiui. Sandėlių logistikos valdyme, vėlgi, daiktų internetas, su daiktų interneto atsiradimu sandėliai gali reaguoti į aplinkos sąlygų pasikeitimus. Čia mes vėlgi turime tai, kad, pavyzdžiui, jeigu kažkur yra tokios dalykas, kad keičiasi aplinkos oro sąlygos, išmaniosios sistemos gali pačios formuoti papildomus užsakymus arba netgi siūlyti sumažinti kainas kažkokioms tai žaliavoms tam, kad greičiau parduoti tas prekes, kurių yra mažesnis galiojimo laikas. Na, atskira šaka yra teisinės ateities užtikrinimas. Čia dirbtinis intelektas irgi gali be didelių nuostatų iš ankstinių ir užmaršumų išanalizuoti didžiulius duomenų kiekius ir atitinkamai padėti priimti vienokius ar kitokius sprendimus, Kaip visa tai tradicinis verslas gali pasiekti? Vėlgi, Deloitte Global savo šių metų technologijų, medijų ir telekomunikacijų prognozėje įvardino tokį dalyką, kad iš tų įmonių, kurios 2019 metais ims naudoti dirbtinio intelekto pagrindo sprendimus, 70% įmonių šios dirbtinio intelekto sprendimus pasieks per savo naudojamas tradicinės verslo valdymo sistemas, kuriuose jau bus įdiegtos dirbtinio intelekto galimybės. Ir analogiškai 65% įmonių, kurdamas savo dirbtinio intelekto sprendimus, naudosis ne savo sukurtomis platformomis, o tomis platformomis, kurios yra jau siūlomos rinkoje. Būtent debesijos technologijų įsigaliojimas ir leido mums padaryti tokią išvadą. Būtent debesijos ir leido padaryti tokią išvadą. Nes iki šiol, jeigu įmonės nutardavo pasinaudoti kažkokiais dirbtinio intelekto sprendimais, tai reikšdavo didelės investicijas tiek į ekspertų paiešką, tiek į IT infrastruktūrą. Ir tai buvo tik tai tokių pačių didžiausių kompanijų privilegija. Microsoft, Google ar Amazon jau senai naudoja savo dirbtinio intelekto technologijų pagrindų pagristų sprendimų savo paslaugoms pardavinėti. Ir pastaruoju metu jos atidarė ir padarė prieinamas dirbtinio intelekto sprendimus ir plačiai visuomeniai. Ir tuo netruko pasinaudoti visi kiti taikomųjų programų gamintojai. Pavyzdžiui, Salesforce yra integravusi irgi dirbtinio intelekto sprendimus į savo platformą ir galutiniams jos Salesforce produkto naudotojams jau nebereikia papildomai mokytis, kad galėtų išnaudoti dirbtinio intelekto privalumus. Analogiškas pavyzdys yra ir SAP HANA sistema. Kokia yra viso to išvada? Na, visų pirma,
jau nebereikia patiems investuoti į dirbtinio intelekto platformų kūrimą. Jeigu jūs naudojate modernę verslo valdymo programinę įrangą, tai jinai arba jau turi savyje dirbtinio intelekto galimybės, arba netrukus ją turės. Antra, jūsų darbuotojams taip pat nereikės greičiausiai įgyti papildomų kažkokių dirbtinio intelekto žinių. Jie dirbtinio intelekto privalumais galės pasinaudoti per egzistuojančios programinės įrangos sąsają. Žinoma, tai iš tikrųjų tas be tų akivaizdžių privalumų turi ir savų trūkumų. Tai reiškia, kad tokia, mes esame šiek tiek apriboti tos programinės įrangos teikiamais funkcionalumais. Kad to išvengti, mes ir sakom, kad atsiras tam tikra niša vadinamoms užsakomųjų dirbtinio intelekto paslaugų kūrimui. Ir dirbtinio intelekto konsultacinės firmos tikrai galės pasiūlyti savo paslaugas, tam, kad įmonės galėtų greitai pasinaudoti dirbtinio intelekto teikiamą naudą. Taigi, kaip pasiruošti dirbtinio intelekto panaudojimui? Įmonės turėtų pačios savo atsakyti į šiuos pradinius klausimus. Kokių verslo tikslų jos siekia gyvendinti dirbtinį intelektą savo įmonėje. Ir tai yra ne pabandom kažką tai padaryti truputį, greitai gal pavyks, o iš tikrųjų turi būti aiškiai numatyta, aiški strategija, planas, ko mes siekiame, ir tas planas turi apimti visą organizaciją. Antras dalykas, iš tikrųjų, kaip konkrečiai tą dalyką daryti. Ir čia siūlymas būtų patirties ieškoti iš kitų toje pačioje industrijoje dirbančių įmonių ir bandyti kopijuoti, na, o dar geriau galbūt ir daryti visiškai kitaip, negu jos daro. Klausimas, ar galint jūsų dabar naudojamos verslo valdymo sistemos integruoti dirbtinį intelektą? Vėlgi, tai yra geras klausimas ir čia pagrindinis dalykas būtų toksai. Jeigu vis tik matote, kad dabar naudojamos informacinės technologijos nesugebės integruoti, tai greičiausiai yra indikatorius, kad jūs beviltiškai atsiliekate su skaitmenizacija. Na, ir paskutinis klausimas vis tik, ar tas vadinamas Big Bangas, ar žingsnis po žingsnio. Iš tikrųjų, ir vienas, ir kitas variantai greičiausiai yra teisingi. Klausimas yra tik tai toksai, ar strategija yra aiškiai apibrėžta. Ir mes ilgai grįžtame prie pirmo mano klausimo. Nusimatykite strategiją, pasirenkite planą, išbandykite, pabandykite su tam tikru prototipu ir jeigu pavyks, tada spręskite. Ar jeigu turit resursų, tai taip, galima eiti ir Big Bang principu, na, jeigu ne, iteracijomis žingsnis po žingsnio. Tokiu būdu ir... Tokia yra, maždaug, mano trumpa žinutė. Ačiū uždėmesi. Ačiū labai. Dabar iki kitos dalies bus trumpa pertrauka, kurios metu aš kviečiu visus pasivaišinti kavą ir sausainiais tenais už durų, kurios dabar atveriamos. Taipogi, man atrodo, pirmame aukšte yra papildomas sekcija, jeigu netilpsit. Tai grįžkit visi čia 15 minučių po 11. Ačiū.
viens.